Velykos jaunimo kalnų ir kviečiu šiandieną kartu su manimi nusidažyti margučius į indą, kuriame virsime kiaušinius, susidedame baltus kiaušinius, užpilame vandeniu ir įdėkime vieną šaukštą druskos. Druska reikalinga tam, kad jei kiaušiniai suskiltų virdami, baltymas iš jo neišbėga. Tai žinokit tikrai patvirtinta. Kiaušiniai, kai užverda, aš viriau 7 minutės. Išvirusius kiaušinius sudedu ant popierinio rankšluosčio, o į indą su šaltu vandeniu įdedu vieną šaukštą valgomosios sodos ir po vieną įmerkiu kiaušinius. Po to po truputėlį juos lik nuplaunu. Būtent šis būdas padeda kiaušiniams lengviau nusilupti. Ir, žinoma, visus kiaušinius nusausinu papiriniu rankšluosčiu. Turiu štai tokius dažus skirtus kiaušiniams, susidedu visus į atskirą indelį ir į kiekvieną dažą įdedu po vieną šaukštelį acto, išmaišau su pagaliuku, mums taip pat reikės papirinių rankšluosčių ir gumučių. Ir štai taip kiekvieną kiaušinį įvynioju, įvystau į popierinį rankšluostį ir užsuku viršuje su gumele. Visus kiaušinius taip pasiruošiu. Labai patogu kiaušinius laikyti štai tokie dėžutė skirta kiaušinėms. Ir pagaliuko pagalba tiesiog imu, merkiu į kiekvieną dažą, kuris man reikalingas. Ir va štai taip pat truputėlį marginu būsimus margučius. Tikrai labai paprasta ir manau tikrai bus įdomus dažymo būdas, ypač jeigu turite namuose mažų vaikučių, jiems šis užsiėmimas tikrai patinka. Po to kiekvieną kiaušinį lik paglostu, prispaudžiu, kad papirinis rankšluostis gerai prisispaustų prie kiaušinių. Taip kiaušinius palieku 15-30 minučių. Po to išvyniojame ir štai turime tokį nuostabų grožį. Lengvas, paprastas darbas. Kiekvienas kiaušinis yra unikalus. Ir kad kiaušiniai blizgėtų, aš kiekvieną kiaušinį patepsiu vos aliejumi. Dažai gerai įsigėrė ir jie, žinokit, net nenusivalo patepus aliejumi. Štai, turime tiek gražių margučių. Gražių jums jaukių ateinančių švenčių. Jei patiko šis video, dėkit like.